Koronavirusas ir toliau renka aukas. Vėl karantinas, nesibaigiantys reikalavimai ir ribojimai. To pasekoje pamiršome, kad pagal aukų skaičių lyderis iki šiol visai ne koronavirusas, o širdies ir kraujagyslių ligos. Dvi pagrindinės išaugusios įtampos priežastys yra šios. Baimė užsikrėsti ir dilema. Ar likti namuose, ar bandyti laiku gauti medicininę pagalbą. Pirmiausiai reikia suvaldyti stresą. Stresas vienas iš rizikos veiksnių turėti aplamai širdies kraujagyslių ligas. Ir netgi tas lėtinis stresas yra vienas iš rizikos veiksnių pripažįstama, kuris netgi padidina infarkto riziką, pirmo infarkto riziką. Dabar, kai tokia trupučiuką ar jaučiasi ir masinė ta isterija, kur tikrai reikėtų nurimti, nepanikuoti. Pirmas dalykas, nepanikuoti. Jeigu jūs viską darot, savizoliuojatės, tai tas koronavirusas nėra toks lakus, jūsų nepasieks. Kitas dalykas, išmokstam atsipalaiduoti, reikia pažvelgti, aš visada sakau, iš blogo dalyko ištraukti gerus dalykus. Žiūrėkit, sumažėjo mūsų tempas, mes mažiau dirbam. Kaip sako, mamos grįžta į šeimas, tėčiai grįžta į šeimas, daugiau praleidžiama laiko su vaikais, tie, kurie gali dirbti nuotoliniu būdu arba šiuo metu negali dirbti dėl to, kad ten aptarnavimo sfera visiškai neveikia arba praktiškai neveikia. Tai, reikia žiūrėti tai, kad galbūt pati visata mums duoda pagalvoti, kad gal laikas sustoti, nes tas ilgalaikis skubėjimas iš tikrųjų prie gero nepriveda. Kaip ir visose senosiose Europos šalyse, įskaitant ir Lietuvą, per pirmą karantiną buvo stebėtas dramatiškai sumažėjęs pacientų, patyrusių ūminių miokardo infarktą skaičius. Deja, dalis šių pacientų delsė kviesti greitąją pagalbą ir patyrė letalias pasekmes. Ir jau vasaros mėnesiais pasibaigus karantinui, Lietuvos gydymo įstaigose reikšmingai pagausėjo sunkios būklės pacientų su paūmėjusiomis lėtinėmis širdies ir kraujagyslių ligomis. Kodėl dėl COVID-19 infekcijos ignoruoti širdies ir kraujagyslių ligos simptomų negalime? Aš manau, kad jau prisikaupė pasaulyje pakankamai duomenų ir pirmoji banga išanalizuota, atliktas metaanalizės ir labai daug straipsnių, publikacijų ir ypatingai daug iš Italijos ir iš kitų šalių, kur buvo daug ligos atvejų ir mirčių. Ir tos metaanalizės labai aiškiai rodo, kad pati didžiausia rizika susirgti, patirti sunkiausias komplikacijas ir numirti yra tiems žmonėms, kurie turi širdies ir kraujagyslių ligų, kurie serga koronarinė širdies liga, kurie patyrė miokardo infarktą, taip pat didesnė rizika vyresnio amžiaus vyrams ir tai yra dabar labai tyrinėjama. Toliau tiems, kurie turi gana ženklų nutukimą, ypatingai kūno masės indeksas virš 40 pastebėta, kad didesnė rizika pacientams sergantiems cukriniu diabetu, metaboliniu sindromu, turintiems aukštą kraujospūdį, sergantiems arterinį hipertenziją. Tai statistika yra tokia. Ir jiems ne tik yra didesnė rizika susirgti COVID-19, tačiau yra didesnė rizika ir mirti. Ir būtent tos metaanalizės pirmosios bangos parodė, kad širdies kraujagyslių ligomis sergančių mirtingumas nuo COVID-19 buvo didesnis, virš 10%, kai tuo tarpu bendras mirtingumas buvo maždaug apie 2,3%. Aš kalbu apie didelę metaanalizę pirmosios bangos. O šiuo metu vykdoma labai daug tyrinėjimų, kurie, aš manau, artimoje ateityje labai aiškiai atsakys, kodėl būtent šioms rizikos grupėms COVID-19 yra pavojingiausia. Širdies ir kraujagyslių ligomis sergantiems žmonėms susirgti koronavirusu labai pavojinga dėl rimtų komplikacijų, nes pas juos veikia kitokie širdies ir plaučių pažeidimo mechanizmai nei sveikų žmonių. Čia galėtų būti keli mechanizmai pažeidimo. Gali būti tiesioginis dėl viremijos pažeidimas, kai virusas tiesiogiai pažeidžia širdies raumenį ir stebėsinės duomenys prie koronavirusinės infekcijos rodo, kad maždaug 7% pasireiškia arba infarktai, miokardo infarktai arba miokarditai. Tai nemažas procentas. Plius mes žinom, kad pagrindinis taikinys koronavirusui yra plaučiai, alveolės. Ir vystosi kvepamo nepakankamumas, vystosi mus respiracinis distreso sindromas, kur kartais reikia taikyti ir dirbtinę plaučių ventiliaciją. Tai iš tikrųjų didelis kardiometabolinis krūvis širdžiai ir būna ne koronarinis pažeidimas.
vienas tiesioginis, kitas netiesioginis pažeidimas dėl toksinių poveikių, dėl hipoksijos ir padidėjęs deguonies poreikis gali žeisti širdies raumenį. Jeigu pacientas jau turi lėtinę koronarinę širdies ligą ir jau koronarinė kraujotaka dėl vainikinio arterijų pažeidimo jau yra sutrikusi, tai išaugęs tas deguonies poreikis dar labiau žeidžia raumenį ir aišku vystosi komplikacijos tame tarpe ir miokardo infarkto. Beje, vienas iš tokios blogos prognozijos požymių yra troponino augimas kraujyje pacientams sergantiems koronavirusinė infekcija. Todėl toks masinis testavimas galbūt nereikalingas dėl troponino, jį reikėtų daugiau, jeigu pacientas turi infarkto kliniką. Koks pavojus kyla tokiems koronavirusu sergantiems pacientams, kad pagrindinė koronavirusinės infekcijos klinika maskuoja infarkto kliniką. Mes galim praleisti ir miokardo infarktus tokiems pacientams. Plius iš to vėlgi kyla ir gydymo komplikacijos. Nėra taip paprasta atlikti intervencinės procedūras, atlikti trombolizės, nes vėlgi tai yra dažnai būna sunkios būklės pacientai. Šaltuoju metų periodu ir be infekcijų sergantiems kraujotakos lygomis savaime didėja tikimybė patirti miokardo infarktą ar insultą. Klinikiniai tyrimai rodo, kad išeminė širdies lygos gydymo efektyvumas ir pacientų gyvenimo kokybė reikšmingai pagerėja, jei standartinis gydymas papildomas miokardo metabolizmą veikiančiais vaistais. Yra tam tikras stacijas, kai tikrai širdies metabolizmą gerinantys vaistai yra reikalingi, tai yra lėtinė koronarinė arba lėtinė išeminė širdies liga. Pacientai, kurie jau serga širdies kraujagyslių liga, tai miokardo metabolizmą gerinantys vaistai paskirti gydytoje tikrai gali būti naudingi. Vienas iš metabolinių vaistų, kurio pirmieji klinikiniai tyrimai parodė, kad šis preparatas efektyviai gydo miokardo išemiją ir gerina jos baigtis, tai meldonis. Vėliau buvo nustatyta, kad meldonis palankiai veikia esant smegenų kraujotokos sutrikimų ir centrinės nervų sistemos disfunkcijoms. Dabar meldonis veiksmingai vartojamas ne tik kardiologijos, bet ir neurologijos praktikoje, galvos smegenų kraujotokos sutrikimams ir jų pasekmėms gydyti. Aktyvina pacientą, gerina nuotaiką, mažina motorinę disfunkciją, asteniją, galvos svaigimą. Sveikiems žmonėms mes neskiriam metabolikų, tačiau daugeliui ir dėl lėtinio nuovargio, ir dėl tam tikrų vegetodistoninių situacijų, ir dėl lėtinių ligų, kurios duoda deguonies trūkumą, mes skiriame metabolikus ir trumpiausiai jų kursai yra nuo 3 iki 6 mėnesių.